longą pilnai uždarė mum, pozicija pilnai uždaryta ir dabar į mažą šurtuką greitai įlindau, pasižiūrėsim, ką šitoje vietoje mes galim apturėti, ar ne? Pažiūrėsim, ką šitoje vietoje galim apturėti. Ant 30 minučių setupas štai taip atrodo. Viskas tvarkingai. Nuo range high setupas. Faktas, kad dar turim visą šitą zoną, tai tikrai viską dar čia gali būti. Kol kas profitukas nedidelis, ar ne? Jeigu kažkokia biški mažesnė ar didesnė korekcija gausim į apačią, tikrai bent reikia dalinio take profito. Tai taip ir padarysim, o jeigu ne, tai išstopins ir jau ieškosim pozicijos štai čia. Bet kol kas viskas good yra, ar ne? Šitoj vietoje irgi mėginau paskalpinti, tai realiai break even gavusi treidas, tai nieko ypatingo šitoj vietoj. Irgi šorto, kito, kadangi viename šorte jau esam ar ne vekse, paieškosim ir vėliau būtent ant Bitunix programėlės. Biški kitokius noriu paįvairinti, kitokius etapus pasidaryti, o ne visur taip pat. Tai vat, žiūrėkim čartą, kaip viskas atrodo. Tai čartą labai gerai, viskas liuks. Mūsų point of interest zonos yra štai čia. Vieną zoną artimiausiu metu išimsim, antra yra štai čia. Gražios dvi short galimybės, jeigu gaunam konfirmacijas, jeigu ne, štai čia mes norim koncentruotis į šitas zonas, bet pagrinde į šitą zoną pilnai užtektų. Jeigu mes čia tokį naują ar ne range'ą formuojam, kuris pavyzdžiui būtų štai toks, ir čia jau turėtumėm deviation, tai išėjimą iš zonos, biškai užlaikymą, tai mes turėtumėm realiai visą čia zoną, kurioje buvo akumuliacija, tada manipulacija ir šitoj vietoj expansion vadinamas, ar ne? Expansion būtų va taip. Akumuliacija, manipulacija, expansionas. Iki range dugno būtų labai gerai. Bet pažiūrėsim, ar taip ir gausim viską. Pažiūrėsim iš viso, kaip šitas treidas dar su jais. Net jeigu ir užtopins visiškai nieko tokio, viskas gerai šitoj vietai. Nes mūsų longas žiauriai gražiai išprintino. Vat būtent mūsų šitas longas, ar ne? Apie kurį mes ir kalbėjom ilgą laiką. Tai jį galim pasišalinti ir artimiausiu metu koncentruotis į šitas zonas. Artimiausiu metu koncentruotis į šitas zonas. USDT duomenis irgi daug pranešimų gavau. Norėtumėm, kad šitą low išimtų. Būtų labai nice. Išimam šitą low. Ir tada galim sugrįžti ar ne į range. Žiūrėsim, ką šitoj vietai gausim. Kokias tai pasidarykim. Lygiai tas pats, ar ne? Jeigu pagal naują range žiūrėtumėm būtent štai čia, išeinam biškai iš zonos, manipulacija vyksta ir expansionas atgal į zoną. Ir būtų labai gerai, kad mes supildytumėm pagaliau visą šitą zoną. Nes čia iš esmės visą laiką tuščia buvo. Truputėlį turėjom čia ir čia judesio, bet apart to daugiau nieko. Reiktų supildyti šitą visą zoną. Gerai, auksas. Auksas nieko ypatingo. Visiškai nieko ypatingo. Jo, panašu, kad nori toliau ar nekilti ir būtent apturėti tą
manipulacija, tai mėginsim dalinę poziciją, jeigu truputėlį pakris. Dalinėje pozicijoje dalinį TP uždaryti. Tai šitas bouncas būtų nice. Pasižiūrėkime iš arčiau, kaip atrodo. 7, 2, 5 šiam. Gerai. Tuoj pasižiūrėsim dar 4 valandas štai čia. Keturias valandas štai čia. Labai didelė zona. 7, 5, 7, beveik 7, 2000. Nes čia nice fair value gapų palikom, tai būtų nice, kad supildytumėm. Būtų nice, kad supildytumėm. Ir nuo čia jau galim toliau bouncint, ar ne, į viršų ir ieškot nuo aukščiau. Būtent šitoj zonai paieškoti. Arba čia bus kertinė zona, kur iki break of structure čia formuosis ir tada jau pasileisim. Tokia live analizė dabar pasidarysim. Prasidėjo New Yorko sesija. New Yorko sesija kol kas į apačią. Tikrai gali būti fake outas. Tada toliau viršų kilsim. 4, beveik 500. Penkios minutės eina į zoną. Ilgesnis truputėlį video gausis, bet čia live dabar viskas vyksta, tai tikrai įdomu pastebėti. Žiūrėsim, bent jau dalinį norėčiau nusimti čia šitoje vietoje. Jeigu bounce gausim.
Nu, čia ir ilgas video gali gautis. Galvojau, tokius video mes pasiliktumėm laivui, kai visi nusiteikę yra, nes dažniausiai šitos video nori žmonės tiesiog staigiai greitai pasižiūrėti. Pažiūrėti point of interest zonas ir viskas. O čia gausis kaip laivas. Buvo kiek pranešimų. O kiek pranešimų. O tuo metu norėčiau pažiūrėti, kaip sekasi su challenge video. Ne challenge video, bet challenge accountu. Galėtumėm irgi pačekinti toje sekundę. Įsijungsiu. Nors realiai turėčiau rytoj video daryti, gal pataupyti apie šios savaitės rezultatus. Rytoj pažiūrėsim, kaip botas veikia. Ir rytoj pažiūrėsim. Manau, kad taip, ar ne? Čia kažkokį bounce gavom, bet labai neaišku. Nu, žodžiu, kad nesigautų pusvalandžio valandos video, kol kas palikim taip. Ir pasiliksim po to, kai grįšiu į Vilnių, pradėsim laivus daryti ir galėsim daryti tos ilgesnius video, sėdėti, chillint, kalbėtis ar ne. Pasižiūrėsim būtent New York sesiją, kaip galim tradinti, kaip galim setupus pasidaryti. Ir žiūrėsim šitoje vietoje, ką turim. Jeigu norit prie mūsų prisijungti, ar ne, kaip ir visada ant bet kurio video paspauskit, kad yra ant šito, yra visi linkai, galit parašyti mums žodį startas, atsiųsim jums klausimyną, kuris parodys, ar jūs norit mentorystės, ar jūs norit automatinių signalų, treidų, nes turim visko labai daug. Ir jeigu norit treidinti per geriausias programėlės, VEX visiškai, per kur ir dabar treidinu, yra numeris 1, geriausi bonusai, didžiausi leverage, nereikia KYC, Bitunix irgi, Close Second irgi naudoja, kaip matot, aktyviai pradėsiu treidinti ir irgi dalinti setupais. O Bybit tai tiesiog dėl kortelės naudojam, jeigu reikia išsigryninti arba norit kortelę atsiskaityti kripto, labai labai gerai. Tai va, pastebėsiu, kaip čia tas setupas toliau vystysis, bet kokiu atveju dienelė labai gera, nes longą uždarė. Kaip ir minėjau, ar ne, position history plus 5K. Ir viskas. Labai gražiai suvažiavo. Ir matysim toliau, kaip setupas vystysis.